Kornienka dar kartą drąsiai iš toli. Maksimas Kornienka pataiko. Egidijus Dimša yra baudžiamas nesportinė pražanga. Labai principingai epizodą vertina arbitras Lavaro Bolo išraiškinga reakcija. 30 dabar jau metimų ir dar klysta Kupšas. Žukauskas iki galo. Čia pražanga Eigirdas Žukauskas. Dar mes dvi baudas. Techninė pražanga skiria Jurgis Laurinavičius. 13 numeris. Asmeninė pražanga. O po to 13 numeris. Techninė pražanga. Reiškia, Žukauskas meta dvi baudas. Po to kažkuris kitas arba tas pats Eigirdas meta dar vieną baudą. Ir po to dar Vytautas turi kamuolį. Prašo Dimšos užtvaras Brodusas. Koks geras perdavimas. Ir čia Kupšas blokuoja varžovo metimą. Tačiau arbitrai nusprendė skirti pražangą. Lamela mūsų ekranuose. O mums rūpi štaikas. Brodusas saldainiukas. O čia, na, gal aukštai rankos ir nekliudė, bet į kūną ėjo Mindaugas Kupšas varžovui. Kaširovas per Vytautą Šarakauską. Ir intriga gyva. Šiaulių komandai pergalės reikia kaip oro kabinantis į penktąją vietą. Alytaus Dzūkijai reikia pergalės kovojant dėl vietos atkrintamosiose varžybose. Iki reguliariojo sezono pabaigos po šių rungtynių liks tik tai 3 mačai. Abi komandos turi gerą šansą laimėti, kol kas praktiškai.